Iki šiol išgirstu klausimų, pavyzdžiui, žurnalistų, o kaip jūs jaučiatės tokiam vyriškam poste? Išgirstu nuomonių, kad vis dėlto tokį postą turėtų užimti vyras. Atvažiavus užsienį, jeigu mes ateinam kartu su generaliniu sekretorium, labai dažnai būna savaime suprantama, kas yra prezidentas ir tai ne aš. Abiejų lyčių kolektyvai priema geresnius sprendimus, teisingesnius, jie būna daugiau darbštesni ir gali daugiau pasiekti.